Laidą pristato Baltikum belaidis internetas Vaimaks. Stabilus ryšys jūsų namams ir biurui. Kelyje iš Šilutė atvirant rūkui į užklimpusį vilkiką rėžėsi automobilis BMW, sužeistų žmonių nėra. Gargžduose į sniegą valantį greiderį rėžėsi automobilis Chrysler, sužeistų taip pat nėra. Tačiau tai buvo iki vienos popietės kelyje į Girulius, kaip ir trijų automobilių katastrofa, sužeistos dvi moterys. Visa tai šiandien po Baltikum televizijos žinių rodys Reidą.